Jungtinių valstijų prezidentui Džo Baidenui pavadinus Vladimirą Putiną žudiku, Rusija atšaukė savo ambasadorių iš Vašingtono ir reikalauja Amerikos vadovo atsiprašymo. Dūmos pirmininko pavaduotojas perspėjo, kad ambasadorius Anatolijus Antonovas nebus paskutinis atšauktas diplomatas, jei Vašingtonas nepateiks paaiškinimo arba atsiprašymo dėl Baideno pasisakymo. Rusijos užsienio reikalų ministerijos pranešime nurodoma, kad ir taip prastiems santykiams kilo žlugimo grėsmė. Naujausiame pranešime Kremliaus atstovas Baideno komentarus vadino labai blogais ir pridūrė, kad Baidenas nenori pagerinti ir taip įtemptų Vašingtono santykių su Maskva. Kaip jis ir sakė, mes pažįstame vienas kitą asmeniškai. Ką aš jam atsakyčiau? Palinkėčiau sveikatos. Linkiu jam sveikatos. Sakau tai be jokios ironijos ir jokų. Kai teisėme žmogų ar net valstybę, atrodo, kad žiūrėtume į veidrodį. Visada matome save. Pademonstruojame, kas tokie esame, kas mums svarbu žmonėse. Atsimenu vaikystėje, kai kieme pykdavome su vaikais, sakydavom, kas ant kito sako, ant savęs pasisako. Kto kak apzivaitsi, to tak i nazivaitsi.